savo koldūnai skraidys, na! Supratai, blė! Jūs ir gyvenime esat toks pat nurautas, kaip ir filmuose. Namuose galbūt esu dar labiau psichas. Kadangi mano gražiai jaunai ir protingai žmonai labai patiko visą laiką Marijos personažas, tai aš nevengiu atėjęs namo pasakyti labukas mažulė. Geriausios gėlės, pinigų galadėlės. Kuo neįtiko Katerina Varopai, seniuk? Pora kaip tvara, keura ir keura, tai tada taip greitai viskas ir baigėsi. Vieninteliai rimti santykiai yra dabar ir kitaip nebus dan. O per pusę jaunesnė žmona, tai yra viduramžio krizė, kaip tu galvoji? Jo, senas durnas. Niekada man nepatiko nimfetės, niekada man nepatiko per jauni žmonės, niekada nenorėjau santykių su nepilnamečiais, bet taip jau atsitiko, kad tokia jaunystė. Kelyje. Nesijaučiu senas ir aš. Labai greit suėjom, susitokėm, labai greitai pas mus atsirado vaikas ir staiga pist mes turim pradėti pažinti vienas kitą. Niekam nelinkėčiau šito. Negalvokit, kad mes namuose atsisėdam abu, glostom vaiko galvelę ir mylim, bučiuojamės vienas kitą. Ne, visko yra. Ką tu padarėjau? Tu ką padarėjau? Eik tu na! Aš tą suką pats užmušiu! Tai yra amžini karai tarp dviejų lyčių. Jie niekada neturi baigtis, kitaip nebesisuks niekas. Pasaulis sustos, nebebus priešybių vienybės. Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Nu va. Gut, ražolis. Gut, taip, mes sėdim taip vienas prieš kitą ir sėdim, ne? Kaip tu nori. Va taip, va, taip. Ne, va, va šitaip jūs čia pastatėt viską, ar ne? Čia kameros. Čia ir taip, čia. Va, čia visur dar yra, ne? Čia tokia bendrinė, va šita va faina būna, kai mes dviese, ir čia tavo kamera. Va čia, ar ne? Gerai. Tugi žinai viską. Nu, nieko, bet gerai. Nieko nežinai. Kaip režisuotgi žinai dabar, vaidint žinai režisuot. Nu, kažką žinau šitoj. Prodisuot netgi, ar ne? Šitose srityse, kurias tu dabar išvardinai, jeigu mes dar nepradedam, toj sekundžiuk aš atsilepsiu čia dėl darbo, tikrai reiškia, klausau greitai, labai skubiai, aha, labas. Paskambinkit man šiandien, vat po pusę penkių galit paskambinti, mes apie viską pakalbėsim, gerai? Ačiū labai, ačiū, viskas, aha. Čia laikinai jūsų gal šitas spaudos pranešimai kokiam nori? Tai jo, dabar laikinai jūsų visi visur nori, žinai. Papasakau, kas čia bus. Tai laikinai jūsų labai skambus pavadinimas, iš tikrųjų, pagal labai įdomų romaną, istorinį padarytas scenarijus, parašytas ir filmas padarytas. Dirbome su to filmu daugiau nei pusmetį, apskritai beveik metus jau gaminamas jisai yra, tai pusę metų, sakykime, procesas didelis buvo pasiruošimo, filmavimo. Tai yra istorinis filmas, 1920 metai Lietuva, tarpukaris, valstybės Kaunas. Kūrimasis, Kaunas, visas griuvėsiuose, Kaune dar Kauno nebuvo iš tikrųjų, buvo tik tai Laisvės alėja ir aplinkui Lūšnos, tik tuo metu miestas statėsi, grįžo žmonės, kurie tarnavo kažkada kitose tarnybose, kitų šalių žvalgybose ir taip toliau, kūrėsi čia Lietuvos žvalgyba, kontražvalgyba, žodžiu, tokios, aiškiai, įdomios institucijos, kūrėsi Lietuva, tai va apie tai filmas. Tai turi ir režisuosi, ir vaidinsi. Tai aš nebegaliu kitaip, nes manau, kad režisūra be aktorystės toli nenukeliausi, reiškia, reikia, jeigu gali ir turi galimybę, reikia naudotis ir tuo, ir tuo, o va, ta galimybė kaip tik man ir suteikta buvo, jau ne vienas iki ir... Koks tai tavo vaidmuo, papasakau? Mano vaidmuo, šitam filmui mano vaidmuo labai negeras, aš esu... Bet tu geriečius ir nedažnai vaidini gal? Aš esu niekam nereikalingas. Kai baigėsi karas, tapau nereikalingas nei Lietuvai, tapau nereikalingas tarnyboms ir taip toliau. Žodžiu, va toks personažas jau. Va toks personažas, reiškia. Ok. Ir nu, pamatysim, ateikit pasižiūrėti. Nenori išduot per daug. Tau ne? Teks nusipirkti biletą, nes ant raudono kilimo neteisi, žinau, kad tu išsiemės kaip visada. Nu kažkaip taip gaunasi, bet palauk, čia premjera 23 dieną jau, ne? 23
23 dieną iš ankstinė premjera, 24 dieną jau premjera kino teatruose nuo pat ryto startuoja. Visose kino teatruose bus? Manau, kad taip. Turėtų visur suktis. Bet klausyko, kaip režisuot ir vaidinti pačiam? Aš esu matęs, kaip tai daro, tarkim, ten, nu, pažiūrėjau, nežinau, ten daug kas režisierių, bet Tarantino esu matęs ten, kur pribėga, pažiūri, jisai, tada nubėga, atsisėda, pasėdi, pavaidina, vėl nubėga, pažiūri, ten kažką vėl peržiūrė. Sudėtingas čia procesas? Šitas multidarbas iš pradžių yra labai sudėtingas, reiškia, tai pas mus dar ne visiškai taip vyksta. Tarantino dar nereikia valdyti likusios dalies, tai yra 100 to žmonių, ar ten kelių šimtų, su kuriais jis dirba. Ten vieni kitus valdo, reiškia, atskiri barai vadinami, reiškia, atskiros grupės žmonių, kurios tarpusavyje saveikaudamos, reiškia, sukuria tą darbo, reiškia. Failai, atskiri jo. Failai. Tai okay. Tarantino reikia tik pasižiūrėti monitorius, reiškia, kaip jisai atrodo, reiškia, Okay. pasižiūrėti, vadinamą playbacką, reiškia, atsisukti, kaip jis suvaidino ir vėl sėsti ir vaidinti. Kada aš pradėjau dirbti ir režisieriumi, reiškia, ir vaidinti seriale Rezidentai, kuris čia prieš keletą metų buvo, reiškia, telikose ir dabar dar vyksta vis pakartojimuose, galima pasižiūrėti. Tai kai mane įmetė kaip musę į barščius, va taip, reiškia, į tą režisūrą, manęs praktiškai nepaklausė, tiesiog pasiūlė, aš sakiau dar ne, bet imkim, keik, pabandom, nebėra kada laukti, nes man reikia išeiti, tas sakau gerai, okei, okay. Ir man, va, aš mėnesį laiko nemiegojau iš viso, reiškia, praktiškai naktimis, aš visą laiką buvau ten, buvau visą laiką pastatymė scenos, buvau visada antro plano pastatymė, tos vadinu masinių scenų. Aš turėdavau viską sugalvoti nuo A iki Z, kaip viskas vyksta, reiškia. Va čia va, tas multi, reiškia, įsijungia mąstymas, kad tu dar turi vaidinti, būti kadre, tau dar yra medicininiais terminais paremtas tekstas, kurio yra ne lapas ir ne du, o 20-30 lapų per dieną. Kur čia jau nebe paimprovizuosi, ne? Nepaimprovizuosi nieko, tai aš dabar net neatsimenu, kaip aš tai galėjau išmokti. Nes ten tikrai buvo terminologija. Gerai, bet o kas tau duoda tos jėgos tokios, žinai, tarkim, kitas žmogus, kaip dažnai būna va, tokį, šitam versle, paima ir nebeateina į darbą. Bet kokiam versle, ten, žinai, nuo pardavėjos iki aktorio, jam per sunku, jisai pasiduoda truputėlį ir pasislėpia po lapas, žinai. Kaip atrasti, va, pavyzdžiui, jėgų, kaip tu surandi tos stiprybės ir drąsos, kad tu pavarysi ir nesuklysi. Tai bet koks kaifas yra taip pasitikėti savim ir koks kaifas yra, kai tavim pasitikė. Aišku, aš nežinojau, kas man išeis iš to multidarbo, reiškia, čia režisuoji, čia pavaidini, čia sustatai kadrą, čia operatoriams pasakai, kur reikia atsistoti, kaip čia nufilmuoti, dar nežinai, kaip objektyvai vadinasi, kur 18, kur 25, 35 šimtinis ir taip toliau, paskui tik pradedi eigoje gaudyti, sužino tos dalykus. Taisyklės žaidimo. Tavo galva va, tokia barškanti visą laiką, išbėgdavo į lauką, įkvėpdavo va, taip ir vėl į kliniką Baltijos Amerikos ir ten visą dieną, reiškia, varai. Taip, pirmas mėnuo, sakau, aš nemiegojau, buvo sunku, paskui kai tai įpranti daryti, tai atrodo, vat, kaip tau sėdėti su manim dabar kalbėti. Tai visiškai tas pats. Pasidaro labai lengva, labai paprasta, įgauni pasitikėjimą savimi, pasitikėjimą kolektyvų, kolektyvas pasitiki tavim, produceriai pasitiki tavim ir po truputį tau tai tampa kaip dantis įsivalyti. O kas sunkiausia, klausyk, kai reikia ir vaidinti, režisuoti? Jo, sudėtinga labai yra situacija, kada, sakykim, operatorius pasiūlo tau padaryti, reiškia, visą sceną, pavyzdžiui, kokių 4-5 minučių sceną didelę vienu kadru. Mhm. Tai yra nenutrūkstamai, nemontažiškai, reiškia, tai yra, jisai pasikabina aukštai kraną palubėjai kažkur, reiškia, užskabina ant jo kamerą, reiškia, ir visą sceną, visą mano, sakykim, didelį monologą, jisai va tų 3-4 minučių, reiškia, nori įrašyti vienu kadru, jam visą tai gražu. Tai reiškia, aš turiu mokėti idealiai, reiškia, savo tekstą, būti surepetavęs ir vaidinimą visą, kaip aš tai padarysiu, nes yra daugybė detalių. Eini per didelę patalpą, imi visokius įrankius, visokias detales, viską darai, plius kalbi, plius, reiškia, dialogo trupučiukas su žmonėm, kurie yra ir taip toliau, reiškia, visa didžiulė scena. Va tai yra sudėtingiausias procesas, nes tu iš šalies tuo metu savęs nematai. Tau reikia padaryti, tada sustabdyti, tada save analizuoti, žiūrėti, kaip viskas išėjo, gerai, blogai, tada dar kartą, tai tęsiasi jau nebe pirmą ar antrą valandą, galų gale pradedi pavargti. Va čia jau yra, reiškia, kaip sakyt, psichologinis nuovargis, ne fizinis, reiškia, kad tu tiesiog jau pradedi pasimest, ar iš tikrųjų gerai darai, ar blogai darai, reiškia,
O kitas... O yra, kas tau pasako, pavyzdžiui, aš, tipo... Ne, tai kaipgi nepasakys. Ramai, tipo, turiu, lema, ramai, žiūri gerai. Ar... Turiu operatorių, sakykim, vat, Jurijus Harčiukas, reiškia, mano nuostabusis operatorius, kuris dirbo laikinai jūsų filme, jisai man iškart po pirmos scenos jau pasakydavo, nu, ramai, kaip gerai. Ir tu supranti, kad tau pasakė gerai, tai viskas, reiškia, kartuot nebereikia, žinai, taip. Kaip tu, o ašgi negaliu jo patikėt. Man būtinai reikia pakartuot, pamatyti, dar pakartuot, dar kartą, gal kitaip, gal dar kažkaip kitaip, paprastai. Aš galvoju, kad aš vis tik tai esu pirmo ir geriausio dublio režisierius, tai yra... One take daddy. Man patinka tikrai tas pirmas geras dublis, kai mes surepetuojam, mes viską susitarėm, mes viską padarom, viską išpildom ir tada jau prasideda tik tai proto knisimas vienas kitam. Tai yra gal kažką dar kitaip, o kas tas kitaip? Mesgi viską apkalbėjom, aptarėm, padarėm bendrą gražų planą ir tada jau eikim į stambius, eikim į niuansus ir taip toliau ir panašiai reiškia. Tai, o kartoti 30 kartų tą patį bendrą planą tikrai nėra jokios prasmės. Nemėgsti? Ne. Nauja mūsų laidos rubrika. Atspėk, kas rankose. Dokš kažką dar geresnį. Oi, krūmas kažkoks. Gerai, kas čia? A, čia tikrai ne auskarai ir tikrai ne šluota. Čia mano draugai yra. Baltagas. Odinis. Čia yra flogeris Tabum. Flogeris Tabum, kurį galite labai lengvai nusipirkti fantazijos.lt. Primenu biškį aštunkojį. Nenustok žaisti fantazijos LT. Evelina klausytės, kodėl visą gyvenimą esate plikas, o kada nors pamatysime jūs su plaukais? Aš esu matys su perūku tave. Bet klausyk, kada tavo šitas įvaizdis yra? Nes aš taip pat nuo širdžiai tave atsimenu nuo kito kampo. Ir jau tu tenai turėjai šitą įvaizdį savo, kuris iki šiol yra. Kada jis atsirado? Atsirado jisai 30 kokių 3-4 metų. Man vaidinant, repetuojant viename iš Eimunto Nekrošiaus spektaklių, Hamletas jisai vadinosi, su Andriu Mamontovu mes poroje buvom, jis vadino Hamletą, aš aišku, Horacijų, kągi dar. Reiškia, aš dar buvau garbanotas, bet tos garbanos jau trupučiuką švietėsi ir vieną gražią dieną atėjo mūsų kostiumų dailininkas Juozas Statkevičius ir sako, man atrodo, kad Ramūnui reikėtų nusikirpti plaukus, Nekrošius pats būdamas plikas, jo taip, žinoma, taip, reikia pabandyti, tau tiks. Kitą dieną aš jau atėjau visiškai plikas, visi man paplojo ir sakė, va. Liuk. Taip ir paliekam. O dabar taip ir paliekam. Tai čia tokia istorija dėl plaukų. Po to man net nebekilo mintis jos auginti. Roberta Birželis klausė tavęs, kokia buvo jūsų vaikystė? Klausyk, papasakau truputėlį, kokie gyvenimo įvykiai nuvedė tave, kad tu tapai aktorium? Kaip tu galvoji? Čia labai greitas turbūt pasakojimas bus Rokiškio liaudės teatras, mano tėvai buvo aktoriai, pagrindinių vaidmenų atlikėjai, reiškia ir mama ir tėtis, vėlgi spektaklis, skambių pavadinimų Tadas Blinda, man 7 metai, mano tėvai atlieka pagrindinius vaidmenis scenoje, reiškia ten yra 5-4 veiksmų ir vieno paveikslo, berods reiškia pjesė, tai tame paveikslė, ponų didžiulė menė, reiškia čia ponai aplinkui, reiškia ir adze. Mano personažo vardas Adzė, mažas ponaičiukas, sėdžiu po stalu, reiškia, ir kažką veikiu, tipo, kažką kalbu. Mane karts nuo karto pakalbina žmonės. Mano pirmas vaidmuo, man buvo 7 metai, reiškia, okei. Okay? Gavai už tai algą, nesimeni? Tai čia, jo, net ir algą gavau. Mano mama buvo kultūros namų direktorė, o kultūros namuose, kultūros namams ir priklausė liaudės teatras, reiškia, tai mama galėjo leisti man mokėti algą irgi už mano vaidmenis, viskas tvarkoj. Ar atsimeni, kad pirkai kažką už pirmus pinigus? Svarbiausia, kokį vaidmenį aš darėjau. Ką aš vaidinau ten, tai reiškia, man pasiūlė viena labai žinoma Lietuvos režisierė, reiškia, tokia aktorė atvažiavusi priimti tą spektaklį, kurį jau būtų galima rodyti dabar žiūrovams, reiškia, nes veiklinius teatrus turėdavo priimti profesionalai. Žodžiu, man pasiūlė, sėdint po stalu, kai tik prie manęs kas nors prieina, iš karto špygą kišti į nosį, reiškia. Tai gavosi taip, kad prie manęs per tą veiksmą, per kokį 20 minučių prieina kokį 20 žmonių ir aš visiems jiems kaičiu išpygas, reiškia. Nu, griuvo visa salė iš žvengo, reiškia, praktiškai buvo nuimta viskas, visa vaidyba, reiškia, ir buvo kaip tas vaikas fainiai netikėtai tas špygas, reiškia, visiems kaišio. Tai va, buvo mano toks vaidmo, už kurį aš tikrai negavau špygos, reiškia, aš gavau net ir pajamas, ir, o išleisdavau tada viskas labai aišku, taigi 7 metai, kramtoškė.
Kondensuotas. Kramtoškė, kondensuotas. Klausyk, tai taip ir yra tas žmonių juokas ir tas noras, tiksliau, tas patikimas jiems ir tikriausiai nusprendė, kad būsi aktorius. Nes galėjo čia būti visai atvirkščiai, kai tėvai aktoriai gali taip susisukti už vaikui, kad gyvenime į tą pusę net nežiūrėtų. Jo, bet taip jau gavosi, kad tėvas labai norėjo, kad aš būčiau sportininkas, kad aš būčiau šaulys, nes jisai medžiotojas visą gyvenimą buvo, tai mane kreipė į sportą, į šaudimą, reiškia lengvą atletiką, daug visokių tokių dalykų. O mama, menininkė, jinai visą laiką, reiškia, jinai po biškį, taip nejučiom traukė mane. Pradėjau nuo muzikalkės, nuo septynių metų irgi muzikos mokykla. Violončelę tampydavausi per visą miestelį, reiškia, ten septynių metų vaikas su tris kartų už save didesnių instrumentų prie mes keina, reiškia, o kieme 20 bičių iš visų kiemų susirinkę žaidžia fulę. O aš po mokyklos varau su čelė, žinai. Va taip nusisukęs, net kad nepažintų, tipo visi žvengia, ha, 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 rūdys, žiūrėk, su čelė eina, ha, ha. O aš į mokyklą, muzikalkę, nu tai vat ir visą laiką prie menų ir kaip ir to pačiu į teatrą, reiškia. Dramos būrelis mokykloj, dramos būrelis kultūros namuose tuometiniuose, jau pusiau profesionalus liaudės teatras, reiškia, ir taip toliau. Nu, aš buvau toj veikloj visą laiką nuo pat vaikystės, už tai taip ir jinai mane įsuko, reiškia, ta veikla. Neturėjai kur dėtis. Jo, ir Ramūnas, tavo klasiokas, uždavė klausimą. Vaikystė Rokiškyje, papasakok istoriją, kaip ten viskas vyko su rūkimu. Kuo veida tryniai, klausė klasiokas Ramūnas. Geras. Va čia geras. Eik tu savo. Nu, žodžiu, taip, čia jau kokia, nežinau, 10 ar 11 klasė, jau normalus rūkimas. Jau normalios cigaretės tikrai, ne ten ne kažkokie susukti ten lapai ir taip toliau. Prisirūkydavom vaikų darželyje, kuris praktiškai po langais gyvenamo namo, reiškia, bet kadangi stogelis viskas tvarkoja, gerai parūkydavom. Pavėsinė, ne? Kad jo, pavėsinė normaliai, okay. ten paskui ir vinelis jau eitavo viskas, kaip ir visi normaliai gera vaikystė tų metų, reiškia. Pamatom, kad jau tėvai grįžinėjo, jau reikia eit namo, viskas tvarkoja, visi atsisveikinam, viskas gerai, einu, reiškia, palei savo, reiškia, laiptinę ir ten rūtų darželis. Ir ten daug rūtų prisodinta. Aš paimu rūtų, gerai, ir pasitrinu visą, va čia, va taip paveidą, kad nekvipėtų taip cigaretėm, reiškia, smirdėt. Mano tėvai būdų buvo rūkantis taip lengvai, reiškia, bet jie užuosdavo, aišku, irgi iš karto, jautriai, jeigu aš pareidavau prisirūkęs, gaudavau Vilnių. Tai aš, reiškia, kad nesijūnėjau, čia jau taip rūtomis, reiškia, visas, va, ir parvariau namo. Nu, viskas varo, nieks manęs nesupakavo, viskas gerai, kitą dieną aš prabundu ir jaučiu, kad kažkas negerai su mano lūpom. Ir ne tik su lūpom. O va čia visur va per va taip, va iki nosies ir va čia iki barzdos vienas didelis šašas. Tai reiškia, per naktį iškilo vandeningos pūslės va čia ant veido. Va taip, kaip barzda va, pas žmonės būna, reiškia, jau šitaip. Ir jos visos sprogo jau ryte. Ir va toks šašas vienas krūvinas toks užsidės. Luoba tokia, pluta tokia. Ir aš atsikeliu. O tai yra šeštadienis ir mano antros eilės pusės yra vestuvės, kuriuose aš esu pabroliukas. Ir man pamergytė, ačiū Dievui, kad normali pana, kuri reiškia ten ir kaiminystė, kažkur gyvenanti, pažįstama, reiškia, tai ten nebuvo. Žinau, kad čia nestandartinė. Nebuvo stresų, nestandartinė situacija. Aš visas toks tose vestuvėse yra fotkė senį primes, kaip aš atrodžiau. O kas čia yra bairis? Rūtų čia? Su alergizavosi obinu. Tau... Jos yra labai alergizuojantis dalykas. Jeigu tu tai padarytum, tau dabar tas pats atsitiktų. Garantuotų. Niekas nedarykit. Čia visiems taip atsitiktų. Kosmos neduok Dieve. Jos yra labai stipriai alergizuojantis dalykas, reiškia, uždegimas. Greit praėjo? Nu, praėjo per kokią savaitę, žinai, ten lupuosi gabalais tokiais krito, mane atbirėja, žinai, jau tai jau viskas. Careline.lt. Kokybiška kosmetika už gerą kainą. Kada jau supratai 100% kas stosi aktorinį? Tai iš pradžių norėjau stoti, aišku, režisūrą, nes nežinojau, kas tas aktorinis. Pirmiausia, tai neturėjau informacijos visiškai primesk iš 16-17 metų. Man buvo aišku, kad aš studijuosiu Klaipėdos fakultetuose muzikos akademijos, reiškia, tuometinės konservatorijos, reiškia, fakultetai Klaipėdoje, kur mano mama mokėsi, žinojom, kad ten yra saviveiklinių teatrų režisūra tokia profesija. Ir aš ruošiausi stoti tenai. Visaip kaip ruošiausi, informaciją, jau buvau pasiruošęs važiuoti į koliokviumus pirmuosius ten ir taip toliau, bet
staiga stebuklas, reiškia, atvyko pas mus į mokyklą viena garsi to meto Lietuvos aktorė profesionali, reiškia, pamatė mane, mūsų vaidinimą, tokį saviveiklinį mokyklos dramos būrelio, sako, vaikeli, tu reikia atvažiuoti į Vilnių į aktorinį pabandyti stot, aš sakau, aš net nežinau, kur tai yra, jinai man viską papasakojo ir po kelių mėnesių aš jau atvažiavau į Vilnių į pirmą susitikimą, į pirmą pokalbį su pedagogais, su šimtais jaunuolių, reiškia, kurie norėjo stoti ten į tą aktorinį taip toliau. Tai va tokie toks... Iš kiek tu išrinko tave? Tai buvo keli šimtai žmonių ir, reiškia, mūsų priėmė ten keliolika, kaip tai, žinai, ten. Džiaugiesi, klausyk, šventiai, supratai, kur patekai? O, seniai, aš buvau beproto laimingas. Ir tuos pirmus du metus, kai mokiausi euforijoje, buvau, žinai, paskui mane... Pėst ir paėmė į kariuomenę primest. O kodėl? Taigi tu turėjau univerį mokysi, kodėl taip? Čia istorija. Čia wow, univerį aš turėjau baigti. Tuo metu tai buvo, supranti, duoda, leidžia, reiškia, įstoti, pabaigti metus, vienus metus pasimokyt, tada opa, paima tave į kariuomenę, du metus palaiko tenai, patarnauji ir tada atseit turi visi grįžti, reiškia, mokytis toliau. Kad nepabėgtų, reiškia, kad studijuotų. Jo. Tai va tokia sistema buvo, reiškia, sovietmečių padarę. Ašgi po metų, reiškia, neišėjau, nes turėjau čia tokių biškį pažinčių įdomių. Mano gan tolimas, bet labai ir artimas, ir brangus kartu giminaitis, ir Gimantas Adomaitis, reiškia. Nuostabus šviesus žmogus, reiškia, ir tikrai vienas geriausių Lietuvos aktorių, reiškia. Mano mama ir jo žmona amžinatilsi pusėserės, reiškia. Tai gavosi taip, kad jisai mane trupučiuką šefavo, reiškia, turėjo čia pažinčių tarp generolų tuo metu, čia rimtų tokių, reiškia, atsakingų už šauktinius, reiškia. Ir po metų manęs nepaėmė į kariuomenę, man šaukimas neatėjo. Bet kasgi atsitiko po dviejų metų? Ašgi labai protingas vyras, reiškia, nusipažinau su nuostabaus grožio mergina, tarp mūsų gal kažkokie jausmai gimė nedideli, reiškia, ir aš, nu, taip normaliai, reiškia, nu, atvežiau tuos kvietimus į Zaksą tėvams, reiškia. Kad ženysis? Kad jau turbūt ženysis. O ten laiko praėjo, ten dar nedaug, žinai, tos pažinties. Tėvas sako, gerai, tvarkoju, jokių problemų. Vienas jos skambutis, kam reikia. Tai yra Regimantui Adomaičiui, reiškia, ir po savaitės aš jau turėjau pirmą iššaukimą, po porą savaičių antrą iššaukimą, o su trečioju iššaukimu jau tave praktiškai išveždavo. Atvažiuoju pasiemą. Ir atvažiuoju ir pasiemą. Ir taip ir buvo. Ir aš išvažiavau į Vatau vestuvę. Vatau vestuvę. Ir ačiū Dievui, kad taip atsitiko viskas, žinai. Grįžau po savo tos tarnybos, viskas tvarko ir vėlgi sėkmė. Ne. Meilė dingus jau buvo tada? Tai ten turbūt meilės ir nebuvo, ten buvo tik tai, o, kaip fain, nu, žinai, tokio, na, ten, tau 20, atradimo metų. 20 metų, žinai, atrodo, kad tu viską atradai, va čia tavo, žinai, va dabar, čia paėjo tau kortą, žinai, ten pirmi bučiniai vos, nežinai, ir va, ir viskas, ir aš grįžau į visai su kitais studentais, sugrįžau į tą kursą, kuriame mokėsi tuo metu Rolandas Kazlas, Kęstutis Jakštas, Juozas Gaižauskas, Evaldas Jaras, Vitalija Muskevičiūtė, žodžiu, didelė graži kompanija, su kuria mes ir baigėm po to, reiškia, ir turėjom gerą labai trampliną, ir tikrai, nu, gerai studijavom, fainiai, ir palankėm daugybę įdomių vietų pasaulyje. Visą pasaulį, matau, tu esi pažiūrėjau. Jo, čia kartu taip viskas po to išėjo, žinai. Bet tavęs tikriausiai neįsivaizduojami dabar serialai, ypatingai lietuviški, ir vienam seriale tu vaidini jau 16 sezoną, teisingai, jeigu nesuklysiu, ne? Tai yra Moteris meluoja geriau. Papasakok apie šitą gyvenimo periodą, nes atrodo, kad tai yra netikėtina 16 metų turėti vieną personažą, jeigu neklystu, Marijus, taip vardas personažo. Ar atsimeni, kaip jisai startavo ir koks jisai yra dabar, kaip jisai evoliucionavo truputėlį ir ar tos 15 metų, žinai, būna žmonės, sako, ne, ar to neatsibodo ten, tarkim, manęs klausia, aš susiduoju, tavęs dalykų klausia, aš suprantu, kad tai neatsibodo, tai jau tokia gyvenimo rutina ir kiek tau tas Marijus yra artimas, papasakau tada. Nu, tai čia gal parodyti net reikėtų, žinai, vat pirmas mūsų pokalbis su Marijum Jampolskiu, reiškia, jo personažas Donatas arba Doncė, tai reiškia, pilotinė serija filmuojama užupį, reiškia, kažkur čia Vilniuje ir, reiškia, mes sėdim prie stalo ir kalbam kažką apie kažkokias tai damas, kurios čia pasirodė toj pat, reiškia, ir mūsų dialogė, reiškia, mūsų dialogė skamba Marijos žodžiai. Seniuk, tu žinai, kad geriausios gėlės, pinigų kaladėlės. Čia vat
pirma frazė praktiškai per pirmą pilotinę seriją, kuri nuskambėjo, reiškia, ir kuri tapo ten, reiškia, kažkokia legendinė. Tai va, pirma frazė. Ir dabar po 16 metų yra kita frazė. Nu, ką tu šepėti? Vat ir viskas to pasakyta. Vat tau 16 metų. Nuo pirmos frazės iki veidas tas pats, bazaras tas pats, žodžiai trupučiuką keičiasi, bet tą girdį šepėti, tie 16 metų sprogo ir prabėgo žiauriai greitai. Bet viskas to pasakyti. Geras. Klausyk, kiek tau artimas yra šitas personažas? Nes tu, man atrodo, tu ypatingai lengvai jį darai. Tai... Tu kažkur jį matė, sutikęs tą žmogų esi. Kas čia ant tavyje gyveno? Žinai, čia ištakos yra, aišku, žinai, aktorius yra, jeigu ypatingai reiškia, sakykime, geras aktorius, ne, kaip mūsų mokino, mūsų pedagogai, turi stebėti aplinką, tai turi stebėti žmonės, turi stebėti gyvenimą, turi stebėti kitus aktorius, turėti savo vadinamus, reiškia, kažkokius tai, nu, tuos, kaip tas žodis lietuviškai, reiškia, pavyzdžius, kuriuos gerbė, reiškia, savo kažkokius tai idealus, stabus ir taip toliau, reiškia, ir stebėti jo, žiūrėti, kaip jie vaidina, kaip jie ką daro ir taip toliau, reiškia, nu, tai man nesvetima šita mokykla visa, reiškia, irgi, man nuo pat tos jaunystės, reiškia, kada mokinomės mes tos akademijai, reiškia, važiuodavai į troleibusų ten per Vilnių ir stebėdavai va taip visų žmonės, žinai, kaip jie elgiasi, ką jie daro, o tada nebuvo telefonų, laikraščių niekas trolikose neskaitydavo, dažniausiai žmonės bendraudavo. Kalbėdavo, žiūrėdavo į aplinką, reiškia. Į kitus, reiškia. Nu, atsipranti, ir tada tu tą gyvybę visą matai, tu panerivysi tą visą gyvybę ir tų personažų ten prisigaudai va tiek. Prasidėjo vėl tie, žinai, filmai, daugiau atsidarė mums tos sienas, prasidėjo amerikietiški filmai, pradėjom daugiau matyti, kaip Robertas De Niro vaidina, reiškia, kaip dar kažkokie kitokie aktoriai, kaip jie tą savo veidą laiko, reiškia, kodėl staiga va taip va kiti kalba, reiškia. Ir jie labai faini, labai žinomi aktoriai. O jie kažkodėl per vieną pusę kalba, va taip, va, kažkoks išskirtinumas, ar ne? Nu, aš pagalvoju, palauk, tai, o gal tas Marijus irgi toks galėtų būti, biškai, ar ne? O toks visa, žinai. Nu, ir va toks, va, jisai ir išėjęs, va, tai paimi, tokį susikūrė. Detalėlės. Jo, po biškį susikūrė, susilipda į tokį, va, ir pradedi važiuoti. Iš pradžių jis tau labai svetimas būna, kol pripranti prie jo, reiškia, paskui, va, kaip ir sakau, žinai, kai 16 metų, bet kur, bet kada? Tai tada man repetuoti nebereikia. O mes su Marijom Jampolskiu iš viso, mes ateinam, tekstą pasiimam, va taip, vieną kartą perskaitom ir dialogas yra. Mums nereikia repetuoti, reiškia, ten savaitės arba nereikia repetuoti ir valandos. Mes taip išmokinti. Buvo momentas, kai tu galvoji, kad gana, viskas, Marką reikia jau nukilinti. Jo, čia kažkada, kai susikūrė grupė Čilinam, su Marijum Jampolskiu ir Stanislavu Stavickiu Stanu. Mes buvom tokio euforijoje staiga, mūsų tai pradėjo reikėti su tom geriausiam lietuviškom dainom, ačiū visiems, kas jas sukūrė. Kad aš vieną dieną studijoje rašinėjant kažką Stanu, sakau, blemba, turbūt, jeigu čia taip gerai viskas einasi, ryšu aš viską su tais serialais. Baigtų, taigi čia, va čia biznis dabar, žinai, Stano toks, durnas. Sakau, kodėl? Taigi čia tavo geriausia reklama tenai yra, tu ten turi būti, žinai. O aš kažkaip, bau, tokios iš tos euforijos, tada, žinai, nusileido ant žemės, blemba, tu, žinai, sakau, nesiprašau, aš vos ir apie tai būčiau nepagalvojęs, žinai. Visiškai tiesus, tai nuleido ant žemės biškį, žinai, o tada atrodo, va čia naujas verslas kažką, žinai, naujas menas, nauja kūryba, dainavimas, žinai. Bet tai tu pritartum, kad čia palaikymas yra, dabar kaip Lietuvo, anksčiau, jeigu žiūrėtų užsienietis, jeigu jis aktorius, vaidina vieną kažką dalyką ar personažą, ten visą gyvenimą, ar ten serialų 10 metų ir paskui vos ne iš to gyvent gali, žinai, pasisekė. Pas mus Lietuvoje tokio dalyko nėra. Tu net negali vieno darbo realiai dirbti. Tai jeigu tu nori kažką, tai čia geriau turėti arba geriau daryti, būti žinomesnis, privalai per kelias tai skirtingas, ne tik per panašias veiklas, skirtingas veiklas važiuoti. Žinai, aš nelaikau savęs idealiai talentingu, bet visą laiką sakiau ir sakysiu, kad talentą turinti žmogus, o talentas tai apskritai yra dievo dovana. Ir aš dėkoju jam už tą, kurią aš turiu. Jų yra labai įvairių. Bet talentingas žmogus gali daryti viską. Ir daryti tai su meile talentingai.
Tai reiškia, jeigu mes nesipurtytume kitokių profesijų, kitokių darbų, nebijotume būti durnesni už save, nes tikrai ant kiekvieno protingo yra protingesnis visada. Jeigu nebijotume trupučiuką nusileisti ant žemės, tai mes tikrai turėtume daug daugiau ir mes visi iš to turėtume daug daugiau, ne tik tu arba aš, būdamas atviresnis ir galėdamas daugiau. Tu irgi nesilaikai vieno virbalo. Tu tikrai neišgyvenčiau. Ant daug virbalų sėti. Tenkis, jo, pakabintas. Taip, tai ir nėra blogai. Ne, aš nesakau, kad čia blogai, bet žinai kaip, aš, pavyzdžiui, pasvajodavau, dar ypatingai radijoje dirbau čia vat, prieš, nežinau, kiek čia metų praėjo, galvodavau, žinai, sužinai, kiek uždirba, pavyzdžiui, koks nors ten Stambulo radijos stoties, atsimenu, Virgin Stambulo radijos stoties kažkoks tai vienas iš veikėjų, žinai, gauna $20,000 ir tu galvoji, Tipo, gausiu 20 štukų tipo, per mėnesį, nu nieko daugiau nedaryčiau. Galėčiau toj radijai gyventi, atsiduoti ten viskas, žinai. Ir, o mes gaudom 550 eurų. Ir tu tai palygini. Taip, taip, taip. Ir galvoji tada, supranti, tai aš tiesiog toks kaip pasvajojimai, žinai. Tai supranti, va čia buvo irgi toks, va to paties Eimanto Nekrošiaus vis pavardę norisi paminėti, labai tikrai šviesus žmogus, labai daug yra pasakęs įdomių dalykų. Tai va jisai vieną kartą irgi pasakęs apie mano va tokį, žinai, lakstymą. Ir pas jį dirbau, ten tuo pačiu metu, aš vienu metu dirbau šešiuose teatruose Vilniuje. Turėjau etatą viename jaunimo teatre ir dirbau darbę visuose praktiškai, žinai, ir pas Nekrošių dar spėdavau parepetuoti, reiškia, ir išleis spektaklius. Tai jis kažkada prie Čerkos ir pasakė, nu, žinai, Ramūnai, kaip šitau sakyti, jis tai biškai šiplūdavo, kaip šitau sakyti, 9 darbai, 10 badas. Šitipo taip, aš pagalvoju, tu lempa, tu čia mane taip užduchint nori, kas tau yra seniai galvojo, ne? Yeah. Ne, galvoju, va taip aš galvoju, žinai, tau taip nepavyks, nes aš žinau, ką aš darau. Ir aš vis tiek suspėjau viską. Ir aš kuo daugiau dariau, tuo daugiau suspėjau. Ir man nuo to kaifas. Bet kaip tu manai, kodėl čia taip yra? Čia yra noras užsidirbti pinigų, čia noras tiesiog daryti daugiau, viršyti savo galimybės, ar tu jauti tiesiog potencialas tavo toks? Aš jaučiu galbūt, kad tai yra tu teisus trečias variantas, potencialas, nes kuo daugiau aš sakau darau, tuo aš daugiau padarau. Bent jau tai buvo labai ilgą laiką, žinai. Dabar kuris laikas jau man norisi trupučiuką sustoti ir norisi trupučiuką laiko daugiau dienoje sau turėti. Anksčiau man visai jo nereikėjo. Aš galėjau 6 valandą keltis, 12 valandą gultis naktį, reiškia, ir vėl 6 valandą keltis ir nereikalauti laiko sau. Buvo toks laikas, aš galėjau dirbti. Labai mažai laiko skirti šeimai, savo artimiesiams ir praktiškai visą laiką būti darbe. Buvo toks laikas. Dabar, ne, dabar man reikia laiko sau. Man reikia 1,5-2 valandų per dieną laiko sau būtinai. Kas yra laikas sau? Sportas. Sporto salė, jėgos aitvarai, vasara, reiškia, arba kažkur žiemą išvykus kalnų slidės, sporto salė kasdien. Aš galiu tenai 7 kartus. O kodėl tai atsirado? Tu pajutai, kad kažkas tai, nežinau, ten fiziškai silpniai, griūni, nuovargis, ar tiesiog nori reikia ne tik atiduoti, bet ir pagauti? Kažkas. Tiesiog vieną dieną tai atėjo ir viskas, aš tenai pailsiu, aš ten išsikraunu, aš ten pasiruošiu kitiems darbams, nes aš turiu planšetę, kurioje yra visa informacija mano gyvenimo su visais scenarijais, kino ir televizijos ir taip toliau. Aš galiu ten viską persiskaityti valandą kardio darydamas, kažką reiškia, aš galiu ten pasiruošti, aš galiu kitai dienai pasiruošti, pasižiūrėdamas planuotis ir taip toliau. Man galva pailsi, aš su nieko nebendrauju, man nereikia grupinio sporto, man nereikia emocijų sporte, man reikia su savim pabūti tiesiog ir nusiraminti, nusinulinti. Va čia yra visa esmė. Aš tenai nusinulinti. Pavyksta? Paprasčiausiai. Taip. Šiuo metu kartu su Videometra dar tokius 3-4 serialus, ne? Būna, taip. Geras verslas, serialų biznis. Nu, šitą turėtų atsakyti mano užsakovas. O tau kaip gamyba? Man kaip gamyba, tai manau, kad gamybos prasme verslas geras. Nes, pavyzdžiui, nedaug kas daro serialus. Videometra, vat, jūs darot serialus, ar ne? Ir dabar klausimas, kodėl nedaro kiti? Neatsiranda kažkokių tai paprastų serialų, gal jaunimo ar studentų tam pačiam YouTube, pavyzdžiui, ne? Kitose kanaluose. Jokių platformų neatsiranda su to. Kaip tu galvoji, kodėl yra? Jūs atradę esat kažkokį teisingą formulę visam tam, žmonės teisingai susirinkę, ar tiesiog čia yra dalis entuziazmo, nes uždarbis nėra kosminis? Ne kosminės užduotis, žinai, bet reiškia, tai
labai, labai didelis kolektyvinis grupinis darbas yra, reiškia. Tai pradėkim nuo to, kad reikia įsikurti į cechą, gamybos cechą visą, reiškia, ne, su visom, paprastai, kameros, apšvietimas, reiškia, montažinės, rūbų cechas, batų, reiškia, dailės, grimo, grimerinės ir taip toliau, labai daug dalykų, reiškia, lokacijų, skautų ir taip toliau. Toliau, reiškia, prasideda kūrybas, scenarijus įgyvendinimas, filmavimai, kelionės, pinigai, išlaidos, arba biudžetai, taip toliau, aktoriai, su savo visi menininkai, su savo reikalais, vieni geresni, kiti dar geresni, su ašarom, verksmais ir džiaugsmais, visais reikia derinti, susitaikyti, visko labai daug. O šitą mašiną reikia visą užvesti, tam reikia be abejo pinigų, reiškia, ir tai kažkas turi užsakyti. Tai yra nebegalinis televizijų skaičius yra Lietuvoje. Nebegalinis televizijų skaičius, kurie gali pirkti produktą, į jį transliuoti. Nebegalinis. Ant pirštų suskaičiuosim. Va, viskas. Tai įsivaizduok, kiek tokių kontorų kaip Videometra gali būti Lietuvoje. Reiškia, yra vos dvi gaminančios skaityti komercinėms televizijoms. Lietuvos televizija jau labai retai kas kažką begamina, nes čia vėlgi komercija prasideda taip toliau ir panašiai, nebent tai yra kažkoks valstybinis užsakymas, gali būti krašto apsaugos ministerijos arba ten istorinis filmas kažkoks ar kažkas, žinai. Tai va, čia yra labai, labai, labai sudėtingas procesas ta prasme, kad nėra per daug kur po to rodyti viso to. Ačiū Dievui, TV3 turi platformą GO3, tai platformai reikia labai daug turinio. Bet į ten jūs pagrindai ir darote, ne? Taip, mūsų gamyba vyksta GO3 ir TV3, reiškia, platformai internetiniai ir televizija automatiškai parodo ir vieni ir kiti dažniausia. O klausyk, esat skaičiavę, kiek viena serija kainuoja pagaminti? Vidutiniškai, jeigu paėmus ten 2-3 serialus, taip žinai, kiek kainuoja pagaminti, jeigu išskirstyti į sezono vieną seriją? Nuo iki likos. Nu, kažkaip tai, nu, taip pasakiau. Nuo 5 iki 15. Ne visai taip pasakiau, aš ne taip pasakiau. Plius minus. Aš ne taip pasakiau. Žodžiu, nuo kelių iki 15. Jo, nuo kelių iki 15, žinoma, 1000 eurų, ir tai yra absoliuti tiesa dėl to, kad priklausomai kokią tu seriją tą gamini. Ar tai yra 20 minučių serija, tai gali būti ir nuo kelių. Jeigu tai bus 40 minučių serija, tai gali būti ir nuo 14 ir net 40, vėl priklausomai nuo sudėtingumo, nuo žanro. Jeigu tai istorinis filmas, ką mes turim dabar su mano paskutiniu filmu, reiškia Laikinai jūsų, tai yra istorinis filmas, kuriame yra visi istoriniai kadrai, tai yra istoriniai, kuria prasme, istorija reikia parodyti, padaryti, sukurti. Mes negalim filmuoti tokioj Kauno gatvėje kaip dabar, nors jinai Kauno senamiesčio gatvė tarsi panaši. Bet kai tu įeini ir pamatai, kokia jinai yra, o tau reikia 100 metų atgal, tu visą tai turi pakeisti. Tai jau nekalbant apie automobilius, ten reiškia rekvizitą, visą kostiumus ir taip toliau ir panašiai, visą tai tu turi padaryti. Tai va čia sudėtingumas, tai reiškia ir kaina. Elizabeta klausė jūsų, jūs ir gyvenime esat toks pat nurautas kaip ir filmuose. Ar tai, ar tu esi toksai pasikūręs, klausyk, gyvenime visą laiką? Nes šie žmonėms labai įdomus momentas, manęs būna klausio, tu sako, tu linksmas ir namie. Ne, aš sakau, namuos, ramus, paprastas, tyliu tiesiog. Ne, tai nebus didelis skirtumas, namuose galbūt esu dar labiau psichas. Nu gerai, parsineša kartais žmonės namo, pavyzdžiui, tos savo aktorius, vadinkim taip, ne? Nes aš esu, pavyzdžiui, su Stonkum būnam, jisai vis kažkokio ten būna, jeigu kažką pasakai, kas jam primena tam tikrą spektaklio ar ten filmo sceną arba tekstą, jis atsako, kaip personažas būna, žinai. Būna pas tai tokių dalykėlių, kad žinai, šok, ar tu uždarėjai duris, palikai batus ten salėje filmavimo ir to baigysi? Matai, kadangi mano nuostabiai gražiai, jaunai ir protingai žmonai labai patiko visą laiką Marijos personažas, tai aš nevengiu atėjęs namo pasakyti labukas mažulė. Tai jai patinka. Blogiukas jai patinka? Jai patinka, kad mano Marijus blogiukas, reiškia. Tai viskas fain, reiškia, tai šitoje vietoje. Tai va čia turbūt tik tiek ir atsinešu. O nebūna šito, kad buvyk, nu nebevaidink jau čia. Ne, nu tai nebūna taip, kad aš ten visą laiką. Visą laiką, tai
žinai. Teliką žiūriu, komentuoju. O kaip tau? Nu, kaip tu girdi čia, matai man. Perim kanaliuką girdė. Ne, taip nebūna. Taip nebūna. Tai jo, aš mažai atnešu iš darbo savo. Jeigu manęs neklaustų namuose šeima, manęs neklaustų, kaip man sekėsi, aš turbūt niekada niekur nepasakočiau. Aš esu iš tų, kuriems geriau apie darbą namie nekalbėti, nei apie savo darbą, nei apie mano darbą, reiškia. Nei man įdomu, kas ten kaip nutinka pas kitus darbę, man įdomu, kas dabar va čia pas mus, reiškia, mano rutina namuose, o rutinos ten nedaug lieka, pat žinai, kiek lieka namuose po taksavimų, kai kol vaikus išvežioji, parvežioji, vakare, žinai, nežinau, ar tu tai darai, dar vis kartais. Kartais ir padarau. Kartais padarai, tai va irgi man kartais tenka, tai o ta rutina, kuri lieka ten iki miego, aš einu labai anksti miego, tarp kitko. Kelinta. 9:30, 10:00 aš jau visada miegu, žinai, pas mane net. Laikmenos net man sako tau Liepia? Bad time, viskas jau tau. What are you doing here? Taip. Turn off the light. Aš praktiškai atsijungiu, žinai, labai greitai. Net dabar jau išsigudrinau net scenarijų skaitydamas užmigt primest, anksčiau būdavo dar filmą kažkokį žiūri, žinai, man telikas kaip migdomasis yra, bet ką, aš kino teatre mėgo kitą kartą, geriausia filmą žiūrėdamas, kol buvau sprogimas jo, toks, nebūtų, žinai, tada, nes man migdomasis yra ekranas. Burbėt kažkas turi. Iš karto mėgų, reiškia. Tai tas pats būdavo anksčiau, ten kažkokį filmų, kažką nesąmonę, žinai, tada užmigau. Dabar įsigudrinau, dar perskaitau scenarijus kokį vakarą. O prisimeni, ką skaitai? Paskait, prisimenu, seniuk. Aišku, prisimenu, bet užmiegu skaitydamas. Čia rimta jau. 10:00. Čia rimta. Nes keliuosi 6:00, tai va toks režimas visą laiką. Nails by Laori klausia tavęs. Ar tiesa, kad nepagarbiai elgiesi su jūs aptarnaujančiu personalu? Aptarnaujančiu kur? Aš nežinau. Mėgsti aptarnaujantį personalą pagainiant? Pagainiant. Nu, aptarnaujantis personalas tai yra kas, reiškia, gal kavinės, barai, kavinės, ne? Jo, įdomus labai dalykai vyksta, žinai, kartais, nu, kadangi aš pats esu dirbęs šitą darbą ir esu šito darbo profesionalas, nes aš esu baigęs mokslą šito darbo, esu reiškia, 4 kategorijos barmenas, padavėjas ir metras, reiškia, galiu dirbti metro dutelių, jeigu nori, reiškia, galiu prezentuoti restoranus, barus ir taip toliau ir panašiai, reiškia, viskas faina, esu išlaikęs egzaminus ir žinau, kaip ten turi būti viskas, tai kodėl? Man atėjęs jaunas žmogus, reiškia, kai aš atsisėdu restorane, man aiškina, kad tai būti negali. Aš sakau, aš žinau, nu vat yra vienas labai, dabar labai mandras restoranas, vienoje labai mandroje vietoje, nenoriu sakyti, kad blogai, reiškia, bet aš ten niekada nebeužeinu, nors ten lankausi kiekvieną dieną tam pastate, bet tam restorane, jis normalus restoranas, viskas gerai. Tiesiog vieną kartą buvo perkepto žiauriai stintos, kur sakė, kad labai didelis ir geros, atnešė piršto dydžio, vien tešla, reiškia, išsinešimo jas pasiemės, labai mėgstu stintas. Tai jau apsiše, galima sakyti, reiškia, šitoje vietoje. Toliau, mano draugas vegetaras atėjo, sleptelėjo, reiškia, į tą restoraną, kai pirmą kartą atėjom, kad kai jam pasiūlė suvalgyti triušį kažkokį ir kažką, jis pasakė, nu baigit, aš lavono nevalgau. Jis pajokavo, reiškia, mačiau, kaip padavėjai nusisuko ir nubėgo į virtuvę šefui, savininkas šefas kartu yra, reiškia, šefui pasakyti, reiškia, ten iš karto pasižiūrėjo, ai, čia rudokas, čia tas debilas, reiškia, čia mes gaminam maistą, o čia jie lavono nevalgo, tipo, žinai, ir žodis už žodžiu, paskui kažką nešė, ten man negerai, kažką pasakiau pastabą, kad dabar, kodėl man neatnešat, jei atnešat, arba atvirkščiai, žinai, kažkas, mes norėjom kartu, bet sakau, patiekalai netinka šitie kartu, turėjo tą, aš kelis kartus tai pataisiau. Profesiškai žodžiu. Jo, profesiškai, paskui jie turėjau lau, sakau, kodėl neužsakot, žinai, aš normaliai klausiu, man tokių maždaug negali, nenori, neužsakom, sakau, palauk, kaip šiuo, sakau, taip nepakarbiai, žinot, kad svečias visada teisus, o jie sako, mums klientai čia nevadovaus kažką, žinai, klientai, sakau, klientus turi, laisvo elgesio moteris, ir net nepasako, kas dar klientus, bankas turi dar klientus, nu, gerai, sakykim, klientus dar turi barzdaskučiai, reiškia, bet jokių būdų ne kavinė restoranas, jie turi svečius ir lankytojus, nei vienas iš tų dirbančių dabar net įskyrus ir tą virtuvės šefą savininką nesupranta, kad jis turi ne klientus, o svečius ir lankytojus, kada jis šitą supras, baigsis problemas ir aš būsiu labai fainas. Blema, norėčiau, aš taip drąsiai irgi, žinok, kaip pasakyti,
reikšti savo nuomonę, bet aš labai bijau, kad man paskui prispjausiu sriubą kur nors, žinai, patrins kur nors tą steikutį į žemę ir atneš man, sakysiu, blema, kažkai per akmenis, čia pipirai, seneliukai. Taip, bet žinai, kaip seni būna, žinai, jeigu mes jau dainam iki to, kad aš jau išsakau kažką, ja. Tai patikėk manim, aš ten ir nevalgau. Nes aišku, kad jie gali daug visko padaryti, aš tikiu, kad nepadarys, žinai, bet kita vertus, kodėl žmonės, žinai, sako, nu, vat, man čia, jūs man neaiškinkit, aš ten tipo geriau žinau, sakau, jūs žinot, kad svečias visada teisus. Nusisuka ir nueina. Aš suprantu, gal jeigu būtų žmonės, gal ten, nu, aš nežinau, gal jie, nu, kažkaip, gal kitokie yra, tai kitokie, tai reiškia, gal kažkokia problema turi, 5 tarnaujančio personalo, visi turi po problemą, žinai, nu, suprantu. Pasakykit, kad čia žmonės dirba su problema kažkokia, tai tada aš ateisiu, būsiu labai malonus, labai fainas, atsiprašysiu, viskas gerai, atsargiai. Bet matau, kad normaliai visi nu, sveiki tokie pat, žinai, ir visi va tokias nusitės užsiraitė, žinai, mes čia labai kietoj vietoj esam, Vilniaus centre, valgyklos kainomis maitinam aukščiausio lygio restorane, čia jūs, žinai, atsiprašau. Lukas klausė, kada tu išeisi pagaliau iš savo vaidmens ir nebevaidinsi gyvenime zero personažo? Piktai čia buvo, manau. Tik nieko nesakyk! Aš tą suką pats užmušiu! Va čia yra zero personažas. Jo. Tai aš atsakiau į klausimą. Aš jo niekada nevaidinu zero personažą. Aš visą laikę esu aš. O zero personažas ką tik dabar buvo. Kurpinskas klausė jūsų, ar jūs erzina, kai žmonės tapatina aktorius su jų personažais? Dažnai tau pašaukia gatvės, sakykime, Marijų, pavyzdžiui. Jo, Marijus tai čia jau 16 metų, vat, tiek, kiek yra gimė Marijus, kai gimė jisai, tai iš paskos visur eina Marijus. Marius, tai nėra blogai. Iš tikrųjų labai gerai, aš labai džiaugiuosi, kad kitą kartą net ateina kažkur bare, čiuvas toks, o, Marka! Marka, klausys! Marka, klausys! Marka, ką gersi, Marka? Ir pradėjau, Marka, Marijau, ir visą laiką jis mane Marijum pravadina visą vakarą. Nes tu jam esi. Jo, Marijus, jis net nežino mano vardo kitą kartą, žinai. O kaip tu tą reaguoji? Nu, tu susigyvenai jau su tuo? Pradžioj buvo kažkas stresiukas? Normaliai, niekada nebuvo man. Jau, kai gimė Marijos personažas, aš jau nebuvau geltonsnapis, jau buvau praėjęs visus žvaigždžių kelius savo sužvaigždėjimų, nusileidimų ir taip toliau. Labai ankstyvai mes tapom žinomiausiais Lietuvos dainuojančiais aktoriais su Rolandu Kazlu ir Kęstučiu Jakštu bei Juozu Gaižausku, reiškia Viengungių melodijos. Tai savo, va, ten buvo mūsų pikas sužvaigždėjimų visų, reiškia, ir praėjimų visų, žinai, girtoklyščių visų, restoranai, barai, šiauliai, princai, visi reikalai, viskas tas buvo, žinai, praeita jau. Ir va čia, kai atsitiko, tai aš labai ramiai žiūrėjau į to, žinai. O kaip tenai buvo, klausyk, kas tada tavo atrodė, dabar kaip tu atsisukėt, gal pasižiūrė pagalvodamas, kas yra žvaigždžių lyga, tu turėjai gal tokį momentėlį, kai tu dabar supratai, galvojot, susisuk smegenėlės buvo vienu momentu. Tai faktas, kad buvo. Sengė. Kaip tai atrodė, pavyzdžiui? Tai aišku, kai tave pradeda pažinti gatvėj visi, ne vienas ir du, bet nuo vaiko iki seno, visi, žiūrėk, čia jis, suprant, tą pirmą, kai ta pati euforija tokia, tu pradėti, trupučiuką viršalį gatvėjo, tai pysti, tai sklendi. Levituoji. Eini, taip žinai, akinukus užsimėti ir išeini į prospektą, čia Gedimino, žinai, jau, ir eini toks visas pakilėtas toks metu. Žiūrėkit. Tai, jau, va, žinai, stebi, kaip tave stebi. Va čia tas visas, žinai, paskui, aišku, įsižeidži iš karto, kur nors bare, žinai, prie tavęs kažkas prieina, kažką grubiau pasako, iš karto įsižeidži, užsidegi, žinai, kas yra maždaug, žinai, čia pasiaiškinkime, gal čia kumščius į darbą, žinai. Yra daugybė kartų buvę tokių situacijų. Esi susimušęs? O jezu, aišku. Esi gavęs pats? Gavęs ir gavęs. Ir skaudžiai, ir visaip yra buvę, žinai. Kiek tai truko, kiek to metų buvo, kai baigėsi, kaip tu galvoji? Nu, jau toks susifugalo, ką aš čia darau? Nu jo, tai vat ten vat kažkur tai vat su Marijos atsiradimu gal panašiai jau ir buvo pasibaigę. Na, kokiu, nežinau, 30 gal kokiu 5-6 metų, žinai, šitą dalyką jau baigėsi. Ilgai buvo visai, ne? Nu jo, aš matai, vėlai pradėjau ir greit baigiau. Anksti pradėjai, anksti baigėjai gal? Jo, nu taip gal.
Buvo pagau kampą, kultinis visiškai dalykas irgi, kurį tikriausiai stebėdavo visa Lietuva absoliučiai, gal netgi labiau už dabartinį krepšinį, kai stebė kažkur tai. Kaip atsimeni visą tą momentą? Pavyzdžiui, man patys gražiausiai prisiminimai, aš suprantu, kad žmonės būna kartais jums sako, gražinkit, ten pabandykit vėl padaryti ir panašiai. Man atrodo labai teisingai darot, kad negražinat, jeigu kad būtų gražiausiai prisiminimai, papasakot truputėlį tuos momentus, ką tau gyvenime tai davė. Nes pabaiga tokia buvo atrodanti, kad jūs susipykot ir išsiskirstėt, žinai. Kaip buvo, kad jūs susitikot ir susijėjot? Panašiai taip ir gavosi viskas, žinai, kad mes turbūt, va, tas metas dar irgi buvo toks labai keistas, žinai, kad mes turbūt visi tapom šito amato labai gerai žinovais, žinai, nes mes mokinomės daug, kelis metus iš eilės, pas mus važiavo profesoriai įvairūs iš viso pasaulio šito amato, theater sport vadinasi, teatro sportas, reiškia, tai yra mokykla, improvizacijos menas, tai buvo sukurtas Kifo Johnstono Tūlo kažkokio profesoriaus Kanados universitete kažkokiam, reiškia, šitą mokyklą, 10 įsakymų, kuriais tu turi vadovautis, nes kitaip improvizacija nevyksta, mums neparuošus su tavimi jokios istorijos, jeigu tu vadovaujasi šitais 10 įsakymų, kaip Dievo, taip ir Kifo Johnstono, tai reiškia, tu, tau improvizacija išeis. Tu negali sakyti... Tu jas atsimeni kažkokį kelias bandą? Tai vat, niekada nesakyk ne. Tai reiškia, tau sako, Rolandai, einam į mišką, tu negali sakyti, ne, seniai, tu, mes Surta. Dabar einam į darželį, žinai, kažkur. Okay. Ne, einam. Toliau reiškia, tu man sakai, va, žiūrėk, grybas, o, ne, čia šernas, iš karto improvizacija neina. Taip, žiūrėk, koks grybas. Aha. Ir žiūrovai, įdomu žiūrovai, kas toliau vystysis, reiškia, va, pirmas šitas, reiškia, ir jau vien jo vadovaujantis, tu jau gali improvizuoti teisingai. Mm-hmm. Tu turi atsiminti tą kiekvienam žingsnį jo. Plius vėlgi, pavyzdžiui, Tūlas Vytautas Šapranauskas irgi mokinosi kartu su mumis, reiškia, toj pačioj grupėje, reiškia, jis negalėjo improvizuoti visiškai. Prie superinio jo talento, jis visą laiką teatralų kalba vilko antklodę ant savęs. Tai yra, jam pasakysi, einam į mišką, jisai sakyt, ha, ha, kur tu mišką matai? Jis va, žiūrovui jokinga, reiškia, jisai visą laiką traukdavo ant savęs, kad jisai soluodavo, jis kitaip negalėjo, tai yra normalu, su jo super talentais ir taip toliau, jisai visada rasdavo žodį, žiūrovai žvengdavo iki nukritimo, bet mes negalėdavom kurti bendros istorijos, nes ten reikia nusinulinti visiškai, turi padėti kiekvienas... partneriui, būtinai įtesti istoriją toliau, reiškia. Labai, nu vat, kada tą išmoksti, ir mes visi tą išmokam, mums labai gerai sekėsi, mes neturi pasaulyje nebuvo nei vieno atitikmens tokios laidos televizijos kaip mūsų per LTV, ne atitikmens nebuvo, nors mėgino visur, visuose žemynuose tą padaryti, reiškia, ir Rusijoje, ir tai... Kažkas buvo, kvieskite daktarą momentas, kažkas buvo. Čia daug įvairių momentų buvo, reiškia, ir kitur, sakau, kitos, Amerika, Hollywood irgi Kalifornijoje padarė laidą, kurią jie filmuodavo daugybę valandų ir kartodavo tuos epizodus ir išrinkdavo atseit improvizaciją, bet iš tikrųjų tai būdavo jau ne improvizacija. Tai būdavo visas pritemtas už žiūrovų, visai, žinai, amerikonai, jie kitaip visą tą padaro, saldainiuką pateikia, atrodo, kad improvizuoja, iš tikrųjų ne, mes viską žinom. Mesgi improvizavom iš tikrųjų natūraliai. Iš 2 valandų filmavimo aikštelėje būdavo valanda eterio. Likdavo, įsivaizduok, atsimesdavo kiek nedaug, reiškia, tik taip plepalų kažkokių ir taip toliau. Visos tos istorijos būdavo praktiškai į laidą iš karto. Tai yra produktas švarus, kaip tyro šaltinio vanduo, kaip ašarai. Tu ten dar ir tokį vedėjo vaidmenį MC, turėjo, ne? MC, tai yra MC vaidmo, reiškia. Tai va dėl to turbūt problema didžiausia ir buvo, nes... Kai kuriems iš mano kolegų, reiškia, kurie po to pratėsė šitą, reiškia, mūsų tą darbą, be manęs jau nepatiko mano stilius turbūt, reiškia, nepatiko mano, žinau, kad nepatiko, reiškia, daug dalykų, kuriuos aš dariau, nors kaip, nu, kaip žiūrovas sprendė ir žiūrovas matė, tai tikrai turbūt gal buvo kiek ir kitaip, žinai, paskui ten mes trupučiuką pradėjau matyti kitaip visą tai, reiškia, gal aš labiau komerciškai pradėjau matyti tai, gal tas žmogus, kuris po to įsivedė visą kompaniją, pradėjo... Nu, kas čia buvo? Nu, žinomas ir garsus aktorius, reiškia, ir šiaip visoks koks labai gurų didelis, reiškia, žmogus. Tai vat jie išėjo, jisai, tas žmogus, reiškia, sukūrė teatrinį, reiškia, tą pasirodymą. Pavadino jį šiek tiek kitaip, reiškia, nepagau kampą, o kitas kampas, reiškia. Ir Brūžas jie, čia man tada, ne? Jie, Brūžas su ta pačia kompanija. Okay. Jie manęs tada nepakvietė, žinai, į tą kompaniją ir turbūt netgi ir gerai, kad aš ten neatsidūrėjau, nes sakau, mano požiūris trupučiuką daugiau turbūt reiškia komercinis ir daugiau toks
šou, ne kaip suprantame, reiškia tokio pasirodymo, o ne kažkokio improvizacijų, tokio teatriuko, tokio lengvo, faino, pukuoto, reiškia. Tai va šitoje vietoje ir aš labai džiaugiuosi, kad taip atsitiko iš tikrųjų, nes aš labai, kadangi kiekvienas praradimas neša krūvą naujų atradimų, sąlyga tokia yra, reiškia, ir taisyklė gyvenime, tai reiškia, tą nuostabų savo kūdikį, kurį aš nešiojau tuos kelis metus teatro sporto ir teatro improvizacijų, reiškia, tą kūdikį aš paleidau ir aš gavau tarp 15 kūdikių naujų, reiškia, naujų darbų, naujų reikalų, vaidmenų ir taip toliau. Tai sakysiu, improvizacijos pradininkai teoriškai, ne? Lietuvoje tikrai taip. Apie tūsus buvo keli klausimai irgi. Koks tavo santykis su apskritai audringais vakarėliais? Žinau, kad tu tikrai, kaip čia, geros muzikos esi ekspertas. Ar vis dar tavo gyvenime yra diskanai, šokiai, tūsai ir vakarėliai? Jo, tai kai aš susipažinau su šokių muzika, su elektroninė muzika, tai buvo, aišku, mano krikštatėviai DJ Mindaugelis ir DJ Marius Ivanov. Ten dar tokie sniego seniai tuo metu buvo, jeigu kas nors atsimena Vilnių, reiškia, tai va, čia mano ištakos, reiškia, čia Deep Dish grupės muzika, reiškia, Progressive House'as, reiškia, tai va, čia dabar jau Old School'as baisinis, reiškia, nu, to dabar, tai turbūt, aišku, Manfred'as ateičiau pasiklausyti bet kur, reiškia, ir ateičiau pasiklausyti ir dar kažką, ir neslėpsiu keletą kartų esu buvęs Berlyne. Tai, o įdomu, kokiam klube klausim? Tai buvo Bergaimė, aišku, buvau ir Watergate, buvau ir Wilderenate. Wilderenate, kas nebuvo šituose klubuose, buvau ir kitokiuose, biški, įdomesniuose. Visai, žodžiu, visai. Tai esu buvęs, žinau, mačiau, nemanau, kad esu įklimpęs į kokį nors ten labai noriu, žinai, žinai, dabar tiesiog, tikrai netūsinsiu tris paras, reiškia, kur nors... kad ir toje pačioje galerijoje prie visos pagarbos, žinai. Bet tikrai nuvažiuosiu paklausyti, ką kaukšė šiais laikais ir į ant bangos. Apie ant bangos buvo klausimas, klausyk, žiūrėk, nepyk mama rašo, nepyk mama gal tikriausiai šitą būtų, kodėl tavęs nebesimato tūsose seniuk, rašo, po 2021 metų ant bangos, dingai. A, bet tai kaip gerai pagavo, klausyk, du metus nebuvau, prieš tai 5 metus buvau. Išėlės. Tai ką, pasigėdo? Kažkas mane seka ten įdomiai. Pasigėdo. Gal čia organizatoriai, kodėl seniu, gal čia karkė? Tai va, tai žodžiu, nežinau, va taip išėjo, kad tos paskutinius du metus nebuvo, bet aš ketinu atnaujinti vizitus. Ir vaikai, įžadus. Darbai čia. Nu, tai tuoj su vaikais atvarysim. dar 5 metų ir jau su vaikais galėsiu jums bangos varyti. Prieš daugiau nei metus buvo teisimas dėl pėsčiųjų perėjo pertrenkto ir sužaloto žmogaus, kitaip, moters, ir teisme visą kaltę prisipažinai, gailėjaisi, ir ten buvo matyti netgi ašros. Teisme pritaikė jums žmonos laidavimą ir nuo baudžiamosios atsakomybės taip jūs atleido. Papasakot, prašau, apie šitą įvykį, kokias išvadas po to jūs savo gyvenime pasidarėte? Nu ką, prisidirbau, paverkiau ir viskas, ką čia pasakot. Vaidyba ten seniau buvo, vaidyba, nu kasgi teisme iš tikrųjų verkė, tik aš ir gražulis, daugiau niekas praktiškai. Bet parodė, koks profesionalus aktorius jis? Jo, parodžiau visą savo profesiją, o taip ir spaudžiau. Ne, iš tikrųjų viskas buvo labai rimta, viskas buvo tikrai tikras įvykis, tikras teismas, čia jokios vaidybos ir jokių čia aktoriščių tikrai nebuvo ir nedalyvavo tame, jokie mano talentai ir taip toliau, reiškia. Tai buvo pamoka, ačiū Dievui, kad ta pamoka tai baigėsi gan lengvai, sakykim, ir visoms pusėms, be jokių tragiškų įvykių, baisių, reiškia, tiesiog pamoka, kad mes, lietuviai, kaip sakė vienas garsus šių dienų lenktynininkas Lietuvos, vairuojame per daug atsipalaidavę. Tikrai. Ir aš pagaunu save, kad aš vairuoju tiek mieste, tiek kelyje per daug atsipalaidavęs. Negali žinoti, kas atsitiks kitą sekundę. Ir taip ir atsitinka. Kada tu per daug atsipalaidavęs, dar kartą kartuoju, per daug atsipalaidavęs. Štai ir išvada. Negali atsipalaiduoti. Aš dabar žiūriu, kaip vairuoja mano jauna žmona, nauja vairuotoja, dar neperseniausiai išsilaikiusi, reiškia, tai jau matau atsipalaidavimą, kas yra labai negerai.
O kas yra atsipalaidavimas? Turi minį, kad kažką pasvajoja, kalba taip, ten. Taip, tu gali va, važiuoji dairiais, dabar mašina jau sako, laikyk akis ant kelio. Mašina sako, taip, daugiausia naujų mašinų taip ir sako. Žiūrėk tiesiai, stay alert, sako, tu lik čia, lik su mumis, arba parašo tau, reiškia, kavos pertrauka tau, viskas, lipk iš mašinos. Jau dirbtinis intelektas dirba su tavim. Jau mato, kad tu akis nusukai. O kiek automobilių, kur tau nemato to reiškia, kur važiuoja žmonės dairasi, telefonų žiūrisi, čia kažką dar pasikalba, atgal atsisuka į priekį vairuodami, į priekį atgal atsisuka. Prigaunu savo kartais. Taip, irgi, jo. Čia yra katastrofa. Tai va praktiškai tai ir atsitiko. Man užteko tik tai pasižiūrėti, prieš darant posūkį, aš pažiūrėjau į perėją, ten nieko nebuvo. Ar ne? Toliau, man užteko tik tai nukreipti nuo perėjos dėmesį ir pažiūrėti, kiek dar mašinų iš priekio atvažiuoja, ar spėsiu prasmukti. Ir matau, kad mašina lėtėja, dar spėjau pažiūrėti, kad už manęs jau stovi kamštis, reiškia, aš turiu vietos. Tuo metu aš pradėjau sukti, o moteris išėjo iš mano nematomumo zonos, tai yra iš užstulpo ir ne visai tiesiai į perėją, reiškia, bet va, taip skersai truputėlį į perėją, ne tiesiai įėjo, reiškia. Stulpas, dar mano mašinos, reiškia, šitas, reiškia, ta tokia vieta, kuri užstoja... Blind side'as, vadinasi, jo, kur užstoja priekinis tanką, langas reiškia, ir durelės. Taip. Yra buvo ne kartą man irgi. Va. Ir aš, opa, ir tik tada jinai man išlindo. Aš, aišku, sakau, per daug, va, šitų visų buvo, reiškia, pasižiūrėjimų. Bet irgi kažkur, negali. Negali, bet, reiškia, aš turėjau įsivertinti vis tiek viską. Tai čia sakau... Gali stikti bet kam, reiškia, ir tas toks pernelyk, reiškia, lengvas manimas, kad tau tikrai nieko nebus, šitoj vietoj didžiausias klaidas ir padarai. Klausyk, tai tavo žmonos tavo angelai sargai yra, nes buvo dar vienas klausimas apie 2011 metais, Neringoje buvote sulaikytas neblaivus prie vairo, tačiau pagal žmonos laidavimą buvote atleistas nuo baudžiamos atsakomybės. Galėtum pasakyti, kad žmonos yra angelai sargai? Ne, tai policija mūsų angelai sargai. Tiesiog aš ir tada Nidoj, kai mane sulaikė neblaivų vienintelį kartą gyvenime ir paskutinį tikiuosi. Sulaikė. Tikiuosi. Ar vairavai. Tai sulaikė. Reiškia, aš prieš tai atvažiavęs į Benai plaukiam į Nidą festivalio vesti, reiškia, važiuojant pro policininkus pažįstamus, reiškia, kurie ten iš visos Lietuvos saugo tą festivalį. Mes tik įvažiavom su Kebra, sidariau langą, sveiki, pažiūrėjom, ne, nu ko čia žiūrit, sakau, dar negirtas. Ir nuvažiavom į prieplauką. Ir po 2 dienų ateik čia. Gal jau, sako. Ne, sakau, tai ateik pūsti. Aš, ką čia pūsti? Aš, ne. O čia ten nedaug ir buvo. Būčiau turbūt lengva įpūtęs ir būtų normaliai visą tą istoriją pasibaigusi. Betgi ne, aš nepūsiu. Kas yra? Nes čia, matau, kad jau nepažįstami ten man tie policininkai, yra žodis už žodžių ir aš tam naglumą, sparnus pakėlęs, nepūsi. Ateik čia. Tada sutvarkysim viską taip. Nu tai, vat, pabandžiau nepūsti. Pūskit. Nesvarbu, kaip pūskit, Hebra, pūskit. Mažiau maivytis reikia. Taip. Monika klausia tavęs, ar galvoji, kad esi alfa patinas? Alfa katinas? Alfa mail parašyta. Alfa patinas. Ne. Žinai, alfa patinas yra gaujoj. Kokioj nors gaujoj, žinai, žionių gaujoj, ten gal kažkokių tai, nežinau, ten liūtų, praidė vilkų, reiškia, kur valdžia vis tiek laiko, reiškia, vilkė, o vis tiek yra kažkoks alfa patinas, kuris su ta vilkė draugauja ir vienintelė jie tik tai gali gimdyti vaikų, žinai, tai pagalvokit dabar apie ką mes kalbam, tai kas aš čia tas, kuris vaikšto po Vilniaus senamestį ir su jo vieninteliu tik paruojasi patelės, reiškia, ir tik tai jis vienintelis gali leisti savo turėti vaikus, reiškia, ne, tai čia tokio žodžio net negali būti, joks čia alfa patino. Pas mus, aišku, kitas supratimas alfa patino, kas tai yra, ko tu gali save laikyti. Niekada nelaikiau save kažkokiu tai ypatingu, ačiū Dievui, kaip sako Džekas Nikolsonas, garsus aktorius, ir aš nesu gražus, nes čia būtų didžiausia bėda, reiškia, būti dar ir gražiu prie visų talentų. Prie viso to.
Taip. Turtų ir talentų. Taip. Klausyk, Ramūnai, aš esu gyvenime vieną kartą tokias vestuvės vedęs, kur vyrukas atėjo, žinai, sako, Rolandai, gerai, čia pravedė vestuvės. Sako, aš kai ketvirtą kartą ženysiu, sako, tu vesi mano vestuvės. Aš sako, kodėl jūs gyvenime išsiskyrėt prieš tai 3 metus? Ai, kažką jis ten, dėl to paties, žinai. Aš pasiekiau, jis sakė, visą laiką, kaip ne, jis, žinai, kaip pasakė, jis sako, jeigu aš būčiau žinojęs, kad sudai bus tas pats, aš jau pirmą kartą būčiau nesiskyręs. Va taip kažkaip jis atsakė. Kaip pas tave yra? Dabar, kiek žinau, turi irgi keletą skyrybų, dabar tavo buvo ketvirta santuoka? Ne. Ne? Bet, antra. Antra, bet santykiai tokie rimtesni? Nepamenu. Neskaičiuoja, laimingi žmonės. Nepamenu rimtų santykių, seniai. Vieninteliai rimti santykiai, kuriuos dabar. Aš turiu, turėjau ir turėsiu, yra dabar. Ir kitaip nebus dan. Ir niekas man kitaip neįrodys ir nepasakys. Aš ėjau visą gyvenimą iki to, ką turiu dabar. Žmogus, kuris atėjo su manim į tą tašką, irgi turbūt taip pat galvoja. Mes turim rezultatą ir tikiuosi, kad pats žinai, kai turi gerą rezultatą, tikrai gali pasakyti, myliu visą širdim. Protų, kūnų, sielą ir džiaugiuosi tuo, ką turiu ir apie... Būni čia ir dabar. Apie kitą kartą negalvoju. Bet yra kas pagalvojo ir uždavė klausimą. Ima Sandovič klausė tavęs. Kuo neįtiko Katerina Varopai? Seniuk. Seniuk. Buvote graži pora? Tai pora kaip tvora vadinasi, jeigu... Keura? Nu, turbūt kažkaip taip, žinai, niekas nesako, kad kažkas kažko įtiko ar neįtiko. Žinai, daug kas gyvenime ir man neįtiko, ir daug kam gyvenime aš neįtikau, tai čia gali būti su ko nori pora, su ko nori poruojamas, bet jeigu, vat, kaip ir dar kartą pasakysiu, pora kaip tvara, keura ir keura, tai tada taip greitai viskas ir baigėsi. Bet santykiai atneša pamokų, sakykime, tam tikrų. Kaip tu galvoji, kaip reikėtų priimti, nes būna žmonės, žinai, kaip sako, bijo skirtis dėl to, kad galvoja, kad čia yra kažkoks tam tikras pralaimėjimas, pavyzdžiui, ne? Ir būna ten, nesiseka būti, tarkim, santykiuose. Kaip tu vertini, sakykime, savo praeitus santykius, kaip labiau pralaimėjimus ar kaip kažkokia tai patirtį, kuri tave privedė dabar prie šitos pergalės? Nu, Rolai, čia jokia nepergalė, nu, čia likimas. Nu, to gyvenime pavyko, žinai, nedaugelis susiranda dabar tai tokio likimo gyvenimo partnerio. Čia gali, mes dabar su tavim galim sakyti, kad mums kažkas pavyko, žinai, po kažkiek tai metų, nu, žinai, tai. Neduok dievi, žinai, atsivers kitos kortos, žinai, gal kažkas kitai, gal pasirodys, kad nepavyko, žinai, čia niekada nieko negali sakyti, žinai, šiaip visada aš savo žmonai sakiau, kad tikrai manau, kad jau mes tikrai atradom va tą vietą, kurioje dabar esam tikrai labai gražu, viskas fain ir viskas gerai, tu niekada nesakyk niekada, žinai, negali pasakyti, tai vat aš ne, šitoj vietoj net nu, sunku kažką, tai jo, turbūt, tai patirtis, kurios duoda rezultatą, tiesiog. Ne visiems tų patirčių reikia, kitiem kaip tik nereikia. Žmonės yra, vat kaip tu, pavyzdžiui, atėjai, pamatėjai, nugalėjai, su ta pačia iki senatvės ir viskas. Bet patirtį, vat jau, bagažiukas buvo vis tiek kažkas. Okay. Nu, nesakykit, kad štai kartas, vaikit. Ok, klausyk, su ankstesnėm žmonom, moterim, pianistė Diana, aktorė Gabrielė, šokėja Katerina, turite po vieną vaiką, dvi dukras ir sūnų. Kaip dažnai bendraujate su savo vaikais iš ankstesnių santokų? Jo, tai jeigu visiems tikrai įdomu labai, tai bendraujam, viskas tvarkoj, niekada nesakiau, kad aš turiu nuo kažko kažkokius vaikus, aš turiu, sakiau, kad aš turiu vaikų, viskas gerai, visą laiką deklaravau ir aš tikrai vaikų turiu. Dukros suaugė, viena daug metų gyvena Londone, sėkmingai ištekėjo, vėlgi visai neseniai, reiškia, gražiai Kretos saloje atšventėm vestuvės, gražiai, reiškia, kita dukra irgi baigė medicinos mokslus, dabar čia dirba Lietuvoje, reiškia, fizioterapiją užsiima, masažuoja, atstatinėja po traumų žmonės, turi gražius gyvenimus ir daug dievė, reiškia, irgi savo šeimas toj turės. Sūnus, vienas už kitą mažesni, vienam 8, kitam 5. Vienas mokyklai, kitas darželį, tėvas taksistas, vakarais, kartais rytais ir taip toliau, viskas faina.
Viskas yra nuostabu. Visi matomės, visi bendraujam, visi... Kaip save, kaip tėti vertini, klausyk, tu esi toksai griežtas dar vis laikais, žinai, ar tas, kuris toksai galvoja, ką čia aš vaidinu, lepinu? Ne, žinai, aš galvoju, kad tas vat, lepini arba griežtas, tai čia ir vėlgi kategoriškos pusės labai, reiškia. Mano taktika visada buvo tokia gyvenime, reiškia. Vieną kartą pasielgti pakankamai griežtai, kad suprastų, Išgazdinta, ne? Kad suprastų. Nu, ne tai, kad išgazdint, kad įvaryt priepulį, reiškia, vaiko, ar ten, kad mikčiot pradėtų, reiškia, ne. Įtaiga. Įtaiga padaryti. Pasitelkt visą įtaigą ir tik tai momentą pagaut, reiškia, kada. Ir padaryt taip, kad vaikas iš tikrųjų trupučiuką įsigastų ir trupučiuką lengvai, reiškia, sudrebėtų. Toliau viskas padaryta. Tu gali tik priminti jam, kad va, tu žinai, kas tau bus. Jokio smurto, jokio psichologinio smurto toliau naudoti nereikia. Tiesiog, jeigu jisai kažką suklydo, kažką blogai padarė, reikia jam paaiškinti, jis blogai padarė. Bet jeigu jisai pridarė specialiai, tada reikia su juo pakalbėti rimčiau ir tam yra svertai kažkokie, reiškia, kurios trupučiuką patampyti, reiškia, ir ten gerai pasvėriai viską, reiškia. Planšetė, vaikas... Robloxas. Jo, taip, visi šitie dalykai veikia. Taip, veikia. Geriausia valiuta. Jurgita Paulauskaitė klausė, ar visus savo vaikų datas gimimo atsimenate? Galėtum išvardinti gimtadienis? Liepa 16 vyriausio dukra. Gegužės 29 jaunesnė dukra. Dvinukas. Vyresnis sūnus ir jaunesnis sūnus, abu du gimė tą pačią dieną. Rimtai? Taip, rugsėjo 26. Kaip taip įmanoma? Įmanoma. Trijų metų tarpas tik tai? Trijų metų tarpas, tą pačią dieną. Primesk. Tai tą pačią minutę ir pradėjai? Tik trijų metų tarpą. Per trukėlį buvai padaręs. Klausyk, o kaip jūs žmonas dabartinę savo susipažinot? Aš esu girdėjęs, kad labai miela tokia istorija šiaip. Yra tiesos? Kokia čia miela istorija? Tiesiog susipažįstam. Nu, turiu minį, kad buvo romantikos tame. Susipažinime romantikos? Nu, kažkas, jo, žinai, tai pasimatymais. Pirmą kartą susitikom čia žinomam restorane žuvies, reiškia, šitoj pačioje gatvėje, kur mes dabar sėdėm. Jinai 20 kartų nubėgo į tūliką pasidažyti ir pasižiūrėti, ar jinai gerai atrodo. Nes taip jaudinasi. Taip žiauriai jaudinasi. Čia buvo pasimatymas jau? Čia buvo jau pirmas susitikimas. Ar visi plaukai vietos? Jo, jinai lakstė, tiesiog jinai pradėjo. Aš užsakiau mums 20 austrių, žinai, nes prieš tai komunikavom ir sakau, ką tu mėgsti valgyti, aš mėgstu labai austrius. Jo, aš tik labai mėgstu austrius. Sakėme, buvo taip atėjom, jinai neprisiliečia prie tų austrius, kol kas tau yra, tu nevalgai. A, dar aš nežinau, dar nežinau, visą tokį. Pasirodo, nėra ragavusi visas tas austrius, nes pasirodo, jinai nebuvo ragavusi, jai nepatinka. Bet dabar, vat, po 7 metų bendro gyvenimo, mes jau valgom austrės kartu, jinai mėgau. Pripratinai žmogai. Taip. Plema, kokiam čia filme buvo? Ai, filmas, prancūzų tas filmas, komedija gera labai, man per brangu. Gal esi matęs? Kur mergina valgo juodus ikrus, žinai. Sako, kodėl tu valgai, jeigu tau nepatinka? Sako, čia juodi ikrai, prabanga. Reik nori priprasti. Taip ir šitas šeklas tik dabar, įvažiavimas. Taip. O per pusę jaunesnė žmona, jauna manikėnė, tai yra viduramžio krizė, kaip tu galvoji? Jo, senas durnas, nu, senin durnin, taip anksčiau sakydavo. Žiūrėk, galbūt melnes vadegonu, žinai. Ne, nu ką, nu, čia meilėgi nesirenka nei amžiaus, nei grožio, nei lyties kitą kartą, žinai. Tai aš džiaugiuosi, kad man vis tik dar su moterim pavyksta, žinai, viskas gerai, tai va. Tai jo, jūs galit laikyti nenoramos mėlėjai tai viduramžio krize ar ten viduržėmio krize, kaip jūs norit. Niekada man nepatiko nimfetės, niekada man nepatiko per jauni žmonės, niekada nenorėjau santykių su nepilnamečiais ir taip toliau, žinai. Tai va, tai, bet taip jau atsitiko, kad va, tokia jaunystė kelyje, tai nesijaučiu senas ir aš. Aš visą laiką sakiau, kad man 22 ir jie nesikeičia. Su truputį patirties. Tikiuosi, kad jie nesikeis.
Klausyk, apie tave jūs yra sakiusi, kai susipažinom su Ramūnu, jis buvo karštakošis, aš iš jo padariau žmogų. Yra tiesos? Tai taip, iš beždžionės. Kaip jį tai pavyko? Iš beždžionės irgi žmogų galima padaryti. Tai tu taip jie myli, kad klausai jos patarimų visų? Jo, klausau visą laiką, tai grįžtų. Nu, Ramūnu, bet jau tu va, žiūrėk, apie santykius, apie darbą kalbėjom. Tai jis čia išvaidino viską, jis čia savo rodo aktorinį. Apie santykius, užsidarėm. Taip, užsidarėjau, vaikų data sąmoningai sumelavau dėl to, kad nepradėtų ten kapstytis iš tikrųjų. Tai ten kelių dienų paklaida gali būti, bet aš tiesą pasakiau dėl vaikų, dėl bendro gimimo tą pačią dieną, bet dėl skaičių gali trupučiuką pasiparinti, pasieškoti iš tikrųjų. Aš žinau savo tiesiog gimimo datas, ne viskas gerai. Taip, tai dabar dėl to, kad jinai protinga, jauna ir graži, ir jinai mane valdo. Protinga, žiūrėk, aš pripažįstu, kad man, jeigu ne mano žmona, aš toks būčiau biški labiau gal srūtų dobėjai valiojusi, negu dabar esu. Moteris įneša tam tikros energijos ir be geros teisingos moters, tarp vyras negali būti irgi sėkmingas. Nu, mano tokia teorija, sakykime, yra. Ar ne? Nes jeigu tu namuose jauti palaikymą, jauti gerą siunčiamą kažką energiją, tai yra abipusis ryšys ir vyras stengiasi tada būtas kovotojas lauke ir nešti į namus, žinai, tą visą gerumą, gėrį kažkokį tai ir stengtis dėl moters ir savo žmonos, ar ne? Aš kaip suprantu, jūs net tą turėjo omeny čia sakydama frazę. Taip, bet taigi čia elementaru, taigi nuo senų... Na žiūrėk, taip, bet, kur ir daužo moteris namuose kažkas, tai kažkam ne, yra nelementaru. Tai aišku, ne, tai gal mus, jie kas nors ir daužo tas moteris, žinai. Bet dabar, kai mes, žinai, mus žiūri, sakykim, žiūrovai, žiūrovės, tas įdomus momentas, žinai, gal, kaip tu, ar tu matei kažkokį jos elgesį, į kurį tu atkreipdamas dėmesį supratai, kad ne tave labai myli ir tai tau suteikia noro nebūti tokių ten karštakošių. Gal kažkas pasisems tos minties? Jo, labai pasisem kitos minties, kai su žmogum bendrauji 3 mėnesius ir apsiženiai, labai pažįsti žmogų, ar ne? Tai šiogi... Bet gal patirtis tavo gyvenimą? Nu, tai va, tai kažkokia mano patirtis, kažkokie jausmai reiškia, kažkokie tai ypatingi jausmai žmogui, abipusiai, kurie va, mes labai greit suėjom, labai greit susipažinom, labai greitai susitokėm, labai greitai pas mus atsirado vaikas iš tos meilės santokos, reiškia, ir staiga pist mes turim pradėti pažinti vienas kitą. Niekam nelinkėčiau šito. O dar karantinas padėjo jau? Tai karantinas ačiū Dievui, kad mes ir 19-ais buvom uždaryti pušų terasose. Prie valakampių labai faina, bent jau gali išeiti kažkur tai su vežimu, kur reiškia ir alaus šklenkę ant soliuko pasidėti ir pakvėpuoti ir prasibėgti kažkur, žinai, tai fainai. Mes buvom uždaryti kartu ir mes praktiškai pradėjom gyventi tik tai po to, kai mes jau viską pasidarėm. Tai dabar dar viskas šleifas dar tęsiasi, mes dar vis iš naujo dar pažįstam vienas. Po 6 metų vis dar reikia. Dar biški kartais visko nors naujo išlenda ir galų gale jau man atrodo, kad tai kažkas naujo išlindo, kas man galbūt nelabai patinka ar kažką, bet tai yra tas pats, tik tai gal kitokia spalva reiškia, jai irgi lygiai tas pats. Negalvokit, kad mes namuose atsisėdam abu. Sėdim virtuvėje prie stalo, žiūrim vienas į kitą, glostom vaiko galvelę, reiškia, ir mylim, bučiuojamės vienas kitą. Ne, visko yra. Ką tu padarėjau, tu ką padarėjau? Visko yra. Visų šitų dalykų yra kaip ir kiekvienose namuose. Pas mus nėra namai be dūmų. Ir duok Dieve, kad taip ir būtų. Jeigu mes turim dėl kažko aiškintis, turim gyventi dėl ko ir taip toliau. Kai mes atsisėsim ir pradėsim žiūrėti teliką vienas vieną, kitas kitą, o tada jau bus problema. O kol mes dar vienas su kitu, tai amžini karai, tai ir yra karai tarp vyrų ir moterų, tarp jų charakterių, tarp jų būklės, tarp jų gyvenimo, tarp jų darbų, tarp jų meilės, nemeilės, norų, nenorų, įpročių ir taip toliau. Tai yra amžini karai tarp dviejų lyčių, jie niekada neturi baigtis, kitaip nebesisuks niekas. Pasaulis sustos, nebebus priešybių vienybės. Amen. Klausyk, kaip jūs turite dabar sūnų, turi kažkokiu, žinai kaip, pažiūrėjau, aš pagalvoju, jeigu man reikėtų dabar dar vieno valeliuko, ne, galvoju, aš nežinau, ar aš norėčiau vėl nešiot, vėl pampersai, vėl valgyt daryt, tu tą dalyką grįžai, kaip tau buvo, kaip, žinai kaip pasakyt, kaip, nežinau, kaip dviračiu važiuot, ar ne, ar galvoju, būk gerai, jūs ten, aš labai prašau, tu šitą padaryk.
Buvo tokių momentų? Ne, čia, tai čia pats geriausias, pats pirmiausias tai momentas buvo labai paprastas ir aiškus. Santariškėse vyksta gimdymas, reiškia. Aš atvažiuoju, jau atvežu ją, reiškia, po to vėl atvažiuoju kitą dieną, jau čia prasideda viskas, aš jau matau, kad moteris tuoj gimdys. Daktarai sėdi visi koridoriai, va tai, kad bėgu, sakau, eiki ten jau gimdo, reiškia, kad tu čia aiškiai netoks atėjo daktariukštis, žinai. Rečiau, rečiau, čia gimdo, reiškia. Aš viską žinau, viską matau, viskas man aišku, žinai, kad ten jau ten tuoj pat viskas pasigimdėm, pasiėmėm, susitvarkėm, viskas gerai, mus ten į palatą atskiria, viskas faina. Aš sakau, mažulė, tu esi biškit, tu apie salutyčių kažką nupirksiu, aš jau į mašiną iki parduotuvės, reiškia, bonka vodkės šaltos, reiškia, čiukšt, atvarau į palatą, niekas, aišku, šito nežino, šaltos vodkytės, Justina, ką tu čia darysi, sako, aš tą plastį turiu, man vaikas gimė. Šventa. Dariau tą, pūks čia kažką su muštinukai, kažką. Šaunu tą vodkytę ten normaliai, jinai palauk, man padėk, man čia reikia nueiti, į dušą čia man kažką, gerai, mažulė, tvarkuoju, čia viešai, draugas, ta tokia šokė, sako, ką tu darai, tik mes ligoni, nuo ką, sakau, tai mes ligoni, mes vienoj palatoj, niekam netrukdo, niekam aš nemaišau, aš ką negaliu įsipilti, man šventė, sakau, su tokiu santykiu viskas prasidėjo. O paskui buvo taip, kiekvieną dieną, aš žinau, ką daryti, supranti, aš žinau, ką daryti. Ar aš būčiau turėjęs vaikų ir neturėjęs per mano gyvenimo patirtį, vis tiek aš būčiau matęs ir žinojęs, aš daugybę gyvenimų su to susidūręs, netgi ir teatre, kine, dar kažkur, aš viską matau, žinau, kaip reikia, kaip elgtis su vaiku, kaip reikia vystyti, kaip reikia plauti, kaip žinau, viską aš galiu paaiškinti. Žinai, kaip nepatinka tai jaunai, gražiai, protingai, kuri turi pati patirti viską ir pati viską sužino. Tai va čia yra didžiausia gyvenimo drama. Eik tu, na! Tu man neaiškink! Mažutį taigi, bet aš žinau, ne! Va taip viskas būdavo. Va, aš dėl šito istoriją bijoju, kad tu čia eini. Švyturys nealkoholinis, mūsų laidos partneris, klausia tavęs. Ką pasakytum savo vaikui, Raidu Rudokui, jei jis ateitų paklaustų apie tavo gyvenimo klaidas? Juk tikrai jų darėjai, bet koks būtų moralas? Papasakočiau viską savo vaikui ir tikrai papasakosiu. Aš prisiekiau ir savo, ir savo vaikams, reiškia, niekada jiems nemeluoti, žinai. Ir stengiuosi tą daryti, ir stengiuosi visais gyvenimo atvejais reikalauti iš jų to paties. Tai vat nemeluodamas papasakočiau bet kokią gyvenimo savo istoriją ir kada aš suklydau, ir kada man buvo gerai savo vaikui ir pasakyčiau, mokykis iš klaidų, bet tik ne iš savo, o iš kitų klaidų. Labai paprastas moralas. Gražus. Klausyk, kad esi dar jokavęs, savo dviem suaugusiam dukrom esi pasakęs, jeigu jūs negimdysit man anūkų... Pratesiu, tai aš jums pagimdysiu vaikus. Dar vaikų, jo. Taip. Tai planas toks yra, ar čia bairis? Taip, toks planas yra, be abejo, nes Justina girdė, laikykis. Šiandien viskas prasidės. Taip. Nes rugsėjo 28, kaip tai bus 9 mėnesių. 24, iš tikrųjų 24. Nesmė. Plius minus tam. Taip. Nauja mūsų laidos rubrika. Atspėk, kas rankose. Nu, kažką intriguojančio prašyčiau. Kino čia sėklydės man idealina pateko, bet kadangi trys, tai suprantu, kad okei, kas čia. Man atrodo, psichologai turi tokius dalykus, kad galėtų užhipnotizuoti tave. Tu nebenori valgyti, Olandai. Tu nebekada nebebūsi alkanas. Tu visada pavalgysi 80% ir tik sveikai. Gerai, neveniosi į vatą. Čia bus, manau, analiniai reikaliukai, ne? Vaginaliniai kamuliukai. Čia yra vaginaliniai kamuliukai treniruotėms. Dabar atrodo kaip kaušiukai. Fantazijos.lt. Tokie ir daugiau. Nenustok žaisti Fantazijos LT. Fantazijos LT klausia mūsų laidos partneris. Turi tau dovanų tiesą, artėjančių švenčių progą, porą dovanų, čia duosiu tau išsinešt, šventinis maišelis, kad būtų lengviau, kaip sakant, parodysiu tau. Čia yra advento kalendorius, laikaisi advento? Tikrai ne. Dabar gali Gal tekti. Gal pradėsiu jau. Dabar gali tekti. 24 žaisliukai. Čia žinai, kaip būna advento kalendorius. Nu, tai reiškia, gruodžio pirmą. Žinau, mano žmona labai mėgsta, jau dabar namie turim, viskas yra. Va. Tas kitoks. Ne, tas su... Šokoladinis saldainis.
Tai šitas tau dovanų bus. Čia vaikui negalima duoti šitą. Žinok, gal kokie nors kramtukai ir yra. Kramtukai. Į mokyklą svarbu, tegu nieko nesineša. Gerai? Okay. Ir čia yra kortos. Vat kaip tu sakai, sėdėsit, glostysit vaiką, gražiai kalbėsit, bendrausit. Ir čia pasiansą dėliosit. Vienas kitas klausimas. Ne pasiansas. Ne? Ne, klausimai. Klausimai, žiūrėk. Nu, gerai. Sušildyti vienas kitam. Sušildyti klausimą vienas kitam. Užduok savo klausimą. Mažulė, koks tavo šilčiausias prisiminimas iš to laikotarpio, kai įsimylėjame vienas kitą? Kaip banalu. Va tai va. Gerai. Tai šitą tavo netrukus atiduodu. Vieną gerai. Paskutinį klausimą gerai. Man atsakyk tai. Ir paleidžiu tave. Gerai. Klausimas skamba paprastai. Tai. Kokie... Koks tavo žmonos padarytas veiksmas, ar ištarta frazė, arba kažkoks tai momentėlis drabužėlis tau pasako, kad šiandien bus? Kas tave užveda? Žinai, gal bukai atsakysiu, neužveda. Nei sijonėlis papildomas, nei kažkas tai, nei kažkokia detalė papildoma. Aišku, čia gal įžeisim truputėlį mūsų dovanų ne, žmonės. Ne, neįžybsi. Žino, kad be jų negalima gyventi. Užtenka pagalvoti, užtenka pamatyti, užtenka pajausti vizualiai, verbaliai, nežinau. Daugybė dalykų pleveno ore. Na, jeigu rimtai taip kalbant, reiškia. Ir tas žinojimas, jisai niekada nesibaigia, ačiū Dievu, kad šiandien bus. Aš linkiu, kad niekada ir nesibaigtų. Nei bus, nei karjera, nei serialai, nei komandiruotis, nei muzikiniai pasirodymai tavo, kad ir pizzerijose, o gal ir arenose, kas ten žino. Ačiū Rolai. Šiandien pas mūsų svečiuose buvo vienintelis toks nerealus ir reiveris, ir sveikuolis, ir žinovas, ir nuostabus pašnekovas ir žmogus. Ramūnas Rudokas, aktorius ir režisierius. Aplodismentai. Ačiū talentingam. Ačiū Ramūnai. Šaunuolis. Viskas. BetSafe kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai.